Minčių susidūrimas pristato Walteris Faitas ir Martinas Smithas, Martinas Liuteris, Tridento taryba, mirtina žaizda, didysis prapudimas, naujovės, Antrasis Vatikano suvažiavimas, popiežius Pranciškus, Laudato Si rūpinasi mūsų bendrais namais, COVID-19 pandemija, JAV rinkimai, Rusija prieš Ukrainą. Kas naujo, profesoriau? Sveiki ir prašome kitą Kas naujo, profesorių seriją. Labą dieną, Walteri. Labas, Martinai. Taip, mes vėl čia. Ar jaučiatės gerai? Man viskas gerai, bet atrodo, kad čia viskas eina nuo blogo į blogesnį. Taip jau yra. Biblija sako, kad tai bus. Bet bent jau turime vilties. Taip. Taigi atverkime maldą ir pradėkime. Mūsų dangiškasis tėve, ačiū, kad galime būti čia. Ačiū už šią nuostabią tiesą, kurią pateiki mums savo žodyje. Padėk mums taip suprasti ir suvokti šios dalykus, taip pat įgyvendinti tai savo gyvenime ir pasiekti pasaulį su šia žinia Jėzaus vardu. Amen. Martinai, mes jau baigėme pirmojo, antrojo ir trečiojo angelų žinias. Ir jos turi atlikti savo darbą pasaulyje, tiesa? Taip. Ir tada ateina šis kitas angelas ir jis pakartoja antrojo angelo žinią, bet su keletu papildomų nurodymų. Antrasis angelas skelbė, kad krito Babelė ir paaiškina, kodėl ji krito, nes jie prisigėrė pirmojo žvėries Babilonijos sukurto vyno. Jie prisigėrė to vyno, įsisavino tas doktrinas ir nutolo nuo Dievo žodžio paprastumo. Taip. Trečiasis angelas kviečia juos atgal į Biblijoje nubrėžtą išganimo kelią, o ne Babilono kelią. Taip. Ir tada pasirodo kitas angelas. Ir jis pakartoja antrojo angelo žinią ir jis turi suteikti galios trečiojo angelo žiniai. Taigi, pažiūrėkime Apreiškimo 18, tai yra nuostabus skyrius. Paskui aš išvydau kitą angelą, nužengiantį iš dangaus ir turinti didžią galybę. Žemė nušvito nuo jos skaistumo, o jis šaukė skambiu balsu, krito, krito didžioji Babelė. Tai tas pats, kas antrojo angelo žinioje. Taip. Bet tada mums sakoma, kad ji pavirto demonų buveinę, visų netyrųjų dvasių pastogę, visokių nešvarių ir nekenčiamų paukščių landynę. Taigi Babelė valdo demonai. Taip. Ir Babelė turi netikrą šventąją dvasią. Tai netyra dvasia ir nešvarus paukštis, nes šventoji dvasia prilyginama švariam paukščiui. Ji nusileido ant Jėzaus kaip balandis, kuris yra švarus paukštis. Bet šis yra nešvarus paukštis, tai nešvari dvasia. Ir kodėl taip atsitiko? Nes tautos gėrė vyną, jos įsisavino neteisingas doktrinas, neteisingą išganimo planą. Ir žmonija jį prarijo, kabliuką, valą ir grimzlę. Štai kodėl yra pyktis. Ne todėl, kad Dievas yra kerštingas, o todėl, kad jie atsiskyrė nuo gyvybės šaltinio. Kas yra tie, kurie prisigėrė? Žemės karaliai ištvirkavo su ja. Taigi, Martinai, mes turime būti atsargus su politika, tiesa? Taip, neįsitraukime, nes jie visi sėdi prie vieno stalo. Ir būkime atokiau nuo jų. Bet gauname ir dar vieną informaciją, kad žemės pirkliai pralobo iš jos nežabotos prabangos. Martinai, žemės pirklius kontroliuoja Babilonas. Taip, tai reiškia, kas yra tie pirkliai? Tai visos finansinės vietos, prekybos centrai, viskas, kas susiję su pinigais. Kas valdo finansų sistemą? Babelė valdo. Taip parašyta Biblijoje. Taigi, ji tapo demonų namais. Ji turi netikrą šventąją dvasią, jie turi klaidingų doktrinų, o žemės karaliai yra kartu su ją ir vykdo jos mokymus bei nurodymus, o pasaulio pirkliai rūpinasi, kad ji taptų turtinga ir gausėtų prekių, visokių prekių. Taip, o žmonija yra pavergta. Gerai. 4 eilutė sako, ir išgirdau iš dangaus kitą balsą skelbiantį, išeik iš Babelės, mano tauta. Tai bendras raginimas atsiskirti nuo Babilono sistemos, nuo viso šito dalyko. Ir kieno tauta? Dievo tauta. Kad nebūtumėte jos nuodėmės dalininkais. Nuodėmė pagal apibrėžimą yra įstatymo pažeidimas. Taip, jie prieštarauja Dievo įstatymams, atsiskirkite nuo jų. Antraip susidursite su jos negandomis. Taip, tai labai, labai stipri žinia. Ir tu arba jos laikysiesi, arba netenki amžinojo gyvenimo. Kodėl? Mat jos nuodėmės pasiekė dangų ir Dievas prisiminė jos piktenybės. Jos nedorybės per amžius. Taip, jos visos yra įrašytos Viešpaties knygoje. Per visą 6000 metų laikotarpį ta nuodėmė buvo leidžiama. Taip, ir ši Babilonijos sistema, pirmiausia, jos pagoniška, paskui krikščioniška forma, po to religinio junginio forma, į visą savo vidurį įtraukusi visas sistemas turi būti atskleista ir ji bus sunaikinta. Taip. Įsitikinkime, nuodėmė yra Dievo įstatymo pažeidimas. 1 Jono 3:4 eilutė. Kiekvienas, kuris daro nuodėmę, laužo įstatymą. Nuodėmė tai įstatymo laužimas. Babelė yra įstatymo pažeidėja. Dievo įstatymas yra jų apleidžiamas. Mes tai labai išsamei nagrinėjame. Jokūbo 2:9 sakoma, bet jeigu pataikaujate atskiriems asmenims, darote nuodėmę. Kitaip tariant, jei aš jų klausau, aš esu jų nuodėmės dalininkas. Taip. Jei pripažįstate arba darat tai, ką jie jūsų prašo, jūs patenkate į tuos spąstus, teisingai, nes jie laužo Dievo įstatymą ir jie perduoda tau savo vyno taurę ir sako, gerk ir ateik ir nusidėk su mumis. Taigi, jei aš klausau jų samprotavimų, nes ne šioje knygoje pavaizduotų samprotavimų, aš esu jų nuodėmės dalininkas. Ir dažniausiai tai bus politiškai korektiška dalis, taip. Jūs būsite labai politiškai korektiški, jei pažeisite Dievo įstatymą. Taip. Ir tada būsite priešingi Dievui. Taip. Nes Šetonas okultinėje visuomenėje sako, daryk tai, ką nori, yra visas įstatymas. Taigi galime būti tikri, kad Babilonas yra Dievo įstatymo pažeidėjas pagal apibrėžimą. Ir akivaizdu, kad vyksta pasaulių susidūrimas. Kodėl mes vadinamės minčių susidūrimu, Martinai? Nes pasaulyje yra 2 mąstysenos ir jos susikerta. Taip, turime pasaulių susidūrimą. Mato 6:10 eilutė, te ateinie tavo karalystė, te esie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Ar žemė vykdo Dievo valią taip, kaip danguje? Ne, ne. Morkaus 3:35 eilutė, kas tik vykdo Dievo valią, tas man ir brolis, ir sesuo, ir motina. Taigi, kaip mes galime būti laikomi Dievo vaikais? Turime vykdyti jo valią. Teisingai. Įsitikinkime. Efeziečiams 6:6 eilutė, ne dėl akių tarnaudami, lyg žmonėms patikti norėdami, bet kaip Kristaus vergai, iš širdies vykdantis Dievo valią. Taigi, ne tai, ko nori žmonės, o tai, ko nori Dievas. Teisingai. Arba Hebrajams 10:36 eilutė, taip reikia jums ištvermės, kad įvykdę Dievo valią gautumėte, kas pažadėta. Martinai, ar ten yra sąlyga? Taip. Jūs negausite pažado, jei nevykdysite Dievo valios. Ne. Ir kaip jau minėjome ankstesnėse serijose, viską apie tai, jei tai darote, yra reikalavimas. Visi turi reikalavimus. Net Babelė turi reikalavimą. Taip, bet jie nepaiso Dievo reikalavimo ir įgyvendina savo reikalavimus. Taip, taigi net jei norite būti jų sistemos dalimi, turėsite laikytis reikalavimų. Taip. Arba 1 Petro 2:15. Mat tokia yra Dievo valia, kad gerais darbais nutildytumėte neprotingus ir neišmanančius žmonės. Arba 3:17. Pagaliau, jei tokia būtų Dievo valia, verčiau kentėti už gerus darbus negu už piktus. Ar žmonės per amžius kentėjo dėl Babelės? Galime pažvelgti į šiandieninį pasaulį ir tai yra Babelės doktrinos pasekmė. Taip. 1 Jono 2:17. Praeina pasaulis ir jo geismai, kas vykdo Dievo valią, tas išlieka per amžius. Martinai, Biblija tokia aiški, kad tai pasirinkimas. Romiečiams 2:7 eilutė. Tiems, kurie ieško šlovės, garbingumo ir nemirtingumo, ištvermingai darydami gerą amžinuoju gyvenimu. Tai visos Biblijos tema. Jokūbos skyrius 2:8 eilutė. Jeigu tik vykdote karališkąjį įstatymą, tai yra 10 įsakymų įstatymas, kaip raštas reikalauja, mylėk savo artimą kaip save patį, jūs gerai darote. Mylėk savo artimą kaip save patį, tai trumpa antrosios dekalogo plokštės santrauka. Taip, kaip tu elgiesi su savo artimuoju? O pirmoji plokštė, kaip tu elgiesi su Dievu. Taip, gerai. Taigi, kas yra gerai darimo priešingybė? 2 Karaliaus 17 skyrius 13 eilutė. Viešpats įspėdavo Izraelį ir Judą per kiekvieną pranašą ir kiekvieną regėtoją, tardamas, gręžkitės nuo savo nedorų kelių ir laikykitės mano įsakymų ir mano įstatų, viso įstatymo, kurį daviau jūsų protėviams ir siunčiau jums per savo tarnus pranašus. Martinai, ar gali būti aiškiau nei tai? Na, gali, šiek tiek trumpiau. Jėzus pasakė, jei myli mane, laikykis mano įsakymų. Taip, o jei tu to nedarai ir sakai, kad neprivalai, tu esi melagis, tiesa? 1 Jono, Martinai, tai labai aišku, tai kova tarp 2 mąstysenų. Tęskime Apreiškimo 18 skyrių, nes tas angelas nebaigtas. Mes nenagrinėsime visos skyrius, bet norime suprasti jo esmę. Apmokėkite jai, kaip jums mokėjo, ir atiduokite 2-gubai pagal jos darbus. 2-gubai sumaišykite taurę, kurią jums ji maišė. Martinai, turi būti priežastis, kodėl Dievas yra toks griežtas Babeliai, tiesa. Kiek ji puikavo ir lėbavo, tiek jai paruoškite kentėjimų ir nuliudimo, nes ji savo širdyje kalba. Aš sėdžiu kaip karalienė, nesu našlė ir liūdesio nematysiu. Ji labai pilna savęs. Ji galvoja, kad viską kontroliuoja. Ir ji nenašlė, ji turi vyrą. Bet deja, turi ne tą vyrą. Slibinas yra jos vyras. Taip, turėjo būti Kristus, nes ji prisistato kaip krikščioniška organizacija. Taip, su visais kitais jos filialais, kaip jos vaikais. Todėl vieną dieną ją apniks negandos, mirtis, gedulas, badas ir ji bus sudeginta ugnimi, nes galingas viešpats Dievas, kuris nuteisė ją. Martinai, Biblija ją vadina ištvirkelę. Bausmė už prostituciją buvo užmėtymas akmenimis. Taip, nebent tai buvo kunigo dukra. Tada bausmė buvo sudeginimas. Taigi, Martinai, ji yra kunigas, ji yra bažnyčia. Todėl jos bausmė yra sudeginimas. Babelės verks ir raudos žemės karaliai, kurie buvo su ją ištvirkavę bei lėbavę, kai pamatys jos gaisro dūmus. Ji bus atskleista. Ir tai tik tada, kai pradės kristi marai, pačioje pabaigoje. Jie pamatys jos sunaikinimą ir raudos. Jie stovi iš tolo ir jos kentėjimų išgąsdinti aimanuoja. Vargas, vargas didysis mieste, Babelė. Įdomu, kad vargas taip pat kartojasi. Būtent. Jie du. Krito, krito, vargas, vargas. Nes tai buvo susijungusi bažnyčia ir valstybė. Štai kodėl karaliai rauda, nes žino, kad jie taip pat pražuvė. Bažnyčia ir valstybė krito kartu su Babelė. Galingasis mieste, per valandą įvyko tavo teismas. Martinai, ši sistema bus sunaikinta. Mes turime žinoti, kodėl. Ir todėl yra raginimas išeiti. Taip, išeik. Jei mes paimame pasakojimą iš Apreiškimo 17:6, mačiau tą moterį, tai yra ši bažnyčia, girta nuo šventųjų ir Jėzaus liudytojo kraujo. Ja matydamas aš labai stebėjausi. Martinai, jei kas nors nori sužinoti tik mažą dalelę jos piktų poelgių, perskaitykite Fokso kankinių knygą. Tiesa, aš kelis kartus bandžiau tą knygą pabaigti. Ši knyga yra nuostabi. Ir žinote, ankstyvoje protestantizmo egzistavimo dalyje ši knyga kartu su Biblija stovėjo viena šalia kitos lentynose, kad niekas nepamirštų, jog ši moteris, ši bažnyčia, Romos katalikybė, buvo girta šventųjų krauju ir Jėzaus kankinių krauju. Kaip jie kankino milijonus žmonių, kaip inkvizicija negailestingai sodino juos ant kuolo, degino ugnimi, baisiausiais fakelais. Turiu omenyje, mes rodėme kitose paskaitose siaubingus instrumentus, kuriais jie naudojosi, Martinai. Jos taurė pilna. Kaip ji kada nors gali ištaisyti tai, ką padarė per šimtmečius? Taigi, paskelbimą apie Babelės žlugimą turi pakartoti Apreiškimo 18 skyriaus angelas, kai trečiojo angelo žinia baigs savo darbą. Ši žinia suteiks galios trečiojo angelo žiniai ir sudarys garsų šauksmą prieš didžiąją ir siaubingą viešpaties dieną. Tai paskutinis kvietimas žmonijai. Atsiskirkite, išeikite iš jos. Taip. Ir tai jau yra pradinėje stadijoje. Taip. Pas ką tu turi atsiskirti? Pas tuos, kurie laikosi įsakymų ir turi Jėzaus tikėjimą. Taip. Cituojama Apreiškimo 18, 1, 2 ir 4 eilutės. Šios šventojo rašto eilutės nurodo laiką, kai Apreiškimo 14 skyriaus antrojo angelo paskelbimas apie Babelės žlugimą turi būti pakartotas, papildomai paminint pagedimus, kurie įsiveržė į visas organizacijas sudarančias Babiloną nuo tada, kai ta žinia pirmą kartą buvo perduota 1844 metų vasarą. Šie pranešimai susijungė su trečiojo angelo žinia sudaro paskutinį įspėjimą, kuris turi būti duotas žemės gyventojams. Martinai, tai viskas. Tai yra paskutinė žinia. Taip. Tai garsusis šauksmas. Jūs arba klausotės jo laikotės ir veikiate pagal šventosios dvasios raginimus, arba priimate velnių ir netikros dvasios doktrinas. Ir tai parodys, kad tai yra dalis žinios, rodančios nuo 1844 metų, kaip organizacijos, bažnyčios ir visi sugrįžo prie šios žvėries galios. Teisingai. Gerai, Apreiškimo 18:11. Ir žemės pirkliai verkia ir gedi jos, nes niekas jau nebepirks jų atplukdytų prekių. Tad ir ekonomikos negalima atskirti nuo Babelės. Ne. Martinai, ar esi labai patenkintas tuo, kaip valdoma ekonomika pasaulyje? Ne. Tai baisu. Ar labai malonu, kai atvažiuoji į degalinę ir turi užsipilti ir matai, kad per paskutinės dienas kainos padvigubėjo ir patrigubėjo? O jiems smagu, tiesa, teisingai, viskas brangsta. Ir taip yra dėl visokių faktorių, kurie net neturi prasmės, kurių net nėra. Taip. Jie tiesiog uždarys vamzdynus, arba darykite, ką norite, bet nesigilinkime į tai. Bet tai tik parodo, kad tavo rankos nukirstos. Esi visiškai priklausomas nuo sistemos. Biblijoje yra nuostabi tipologija, kur Senajame testamente buvo panašių situacijų, kurios rodo į didesnę tikrovę laikų pabaigoje. Ir išsamei paaiškina šios dalykus. Norėčiau, kad turėtume daugiau laiko patyrinėti Ezekielio knygos 26, 27 ir 28 skyrius. Bet čia ši tipologija pateikiama taip išsamei, kad tai nuostabu. Pažvelkime tik į kelis dalykus. Ezekielio 26 skyrius. Šiuose skyriuose kalbama apie dvi esybės – Tyro vadą ir Tyro karalių. Bet jie, žinoma, yra didesnių realių simboliai. Taip. Taip kalba viešpats Dievas Tyrui. ar nedrebės salos, kai tu krisi, kai sužeistieji vaitos, kai tavo viduje vyks žudynės, tuomet visi pajūrio vadai. Jūra Biblijos pranašystėse reiškia tautas. Taip. Vandenis, kuriuos matei, yra tautos ir minios ir žmonės ir karaliai, tiesa. Ir pajūrio vadai. Taigi visas pasaulis. Nužengs nuo savo sostų, nusimes skraistes ir nusivilks išsiuvinėtus drabužius. Apsirengs siaubu, sėdės ant žemės ir be perstojo drebės apstulbė dėl tavęs. Taigi, pasaulio vadai bendravo su Tairu, kuris yra Babilono simbolis. Ir Tairas yra tas pats, tik kitas Tyro pavadinimas. Tyras. Taigi, tai miestas, kuris buvo sunaikintas. Ir buvo pranašystė, kad jis bus įmestas į jūrą. Ta pranašystė užtruko daugiau nei 300 metus, kol jie išsipildė iki raidelės. Bet čia mes nesigiliname į tas detalės. Nuostabi pranašystė. Tai taip pat skamba panašiai kaip stebėtis žvėrimi. Taip, taigi buvo pasaulio karaliai, paleistuvaujantys su ją, ir jūrių vadai, kurie plaukiojo jūroje. Pavyzdžiui, mes dabar gyvename pagal jūrų teisę šiandien. Tai jūrų sistema, bet tai labai ilga istorija. Dabar, žmogau, pradėk raudą dėl Tyro ir sakyk Tyrui, gyvenančiam prie pat jūros vartų, prekiaujančiam su daugelio Pamario tautų salomis. Čia yra tas prekybinis aspektas, kaip ir 18 Apreiškimo skyriuje. Taip kalba Viešpats Dievas, Tyre, tu giriesi, aš tobulai gražus. Tavo sienos marių širdyje, o tavo statytojai padarė tave tobulai gražų. Ar ne apie tai gyrėsi Babelė? Taip, jei tik pažvelgsi į tuos blizgučius. Taip, Taršišo laivai tarnavo tau prekyboje. Buvai turtingas ir labai garbingas jūros širdyje. Taigi čia yra sistema, kuri valdė ekonomiką. Baisisi tavimi visi Pamarių gyventojai. Siaubas apėmė jų karalius. Ištiso jiems veidai. Kitų kraštų pirkliai švilpteli tau įkandin. Tu tapai pasibaisėjimu. Tavęs niekada nebebus. Tai buvo istorija. O to atvaizdas yra tai, kas vyksta dabar Babelėje. Taip. Ir tada, jei tęsite tą skyrių, pamatysite visas tautas, išvardintas viena po kitos. Ir deja, Judas ir Dievo tauta taip pat yra kinti toje sistemoje. Ir tada kalbama apie valdovą ir šį karalių. Ezekielio 28. Žmogau, sakyk Tyro valdovui. Taip kalba Viešpats Dievas, kadangi tavo širdis išpuiko, tu tarei, aš Dievas, sėdžiu dievų soste toli jūros širdyje. Būtent tai Babelės valdovas sako tą patį. Būtent. Jis sako, aš sėdžiu kaip karalienė, niekada nebūsiu našlė, nepatirsiu vaikų praradimo. Ir jis atsisėda Dievo krėslę, sakydamas Dievo soste, kad jis yra Dievas. Taip, Tesalonikiečiams. Nors esi tik žmogus, o ne Dievas, tu darai savo širdį lygią Dievo širdžiai. Žiūrėk, išties esi išmintigesnis už Danielių. Tai didelis teiginys, šis vaikinas yra informuotas. Joks dalykas tau nepaslaptis. Jis yra visų paslapčių ir slaptų draugijų dalyvis. Ir netgi galima sakyti per sekimą, per stebėjimą. Taip, taigi kas yra šis Tyro vadas šiuolaikinė prasme? Na, jis yra Babilono sistemos valdovas ir šiandien tai būtų popiežius. Popiežius. Savo išmintimi ir sumanumu prisikaupiai turtų, prisikroviai iždus aukso ir sidabro. Turtingiausia sistema žemėje yra Vatikanas. Vatikanas, žinoma. Labai sumaniai prekiaudamas pagausinai savo turtus ir turtais puikavosi tavo širdis. Todėl taip kalba Viešpats Dievas, kadangi darai savo širdį lygią Dievo širdžiai, jis bus sunaikintas, tiesa. Taigi, ar popiežius pretenduoja į dievybės poziciją? Žinoma. Gerai, pažiūrėkime į šią popiežiaus Leono XIII citatą. Jis pretenduoja į dieviškumą. Be daugybės viduramžių popiežiaus pareiškimų, kad jie yra dievai žemėje, šiuolaikiniai popiežiai neatsiribojo nuo tokių teiginių. Popiežius Leonas pasakė šiuos dalykus apie popiežiaus ir Romos bažnyčios vaidmenį. Mūsų mintis krypo į didžiulę daugybę tų, kuriems svetimas džiaugsmas, kuris užpildė visas katalikų širdis. Kai kurie meluoja dėl to, kad absoliučiai nežino Evangelijos, kiti dėl to, kad nesutinka su katalikų tikėjimu, nors vadinasi krikščionimis. Ši mintis mums kėlė ir kelia didelį susirūpinimą. Mums. Kokia šventvagystė su didžiaja raide M. Taip, padarykime žmogų pagal mūsų atvaizdą, nes neįmanoma galvoti apie tokią didelę žmonijos dalį, kuri tarsi nukrypsta nuo teisingo kelio ir nutolsta nuo mūsų. Vėl didžiaja raide. Ir nepatiria slapčiausios sielvarto jausmo, bet dėl to šioje žemėje mes laikome visagalio Dievo vietą. Jie mano, kad jie turi šią galę. Tai toks šventvagiškas pareiškimas. Mes galime parodyti kitus, kurie yra daug blogesni. Mes laikome jo vietą. Ką daugiau galite padaryti iš manęs, išskyrus Dievą? Turiu omeny, mes rodėme tiek daug teiginių, mes neprivalome jų visų skaityti. Ir kaip tai svarbu, kaip minėjote, tos pastraipos pradžioje, jie nuo to neatsiribojo. Ne, taip sako žmonės, bet žinai, tai yra viduramžių popiežiai, jie... atsiminkite, neklysta. Taip, ekskatedra. Tad pereikime prie modernesnio popiežiaus. Pažiūrėkime, ką sako Jonas Paulius II. Kituose katalikų atsakymų traktatuose mes parodėme, kad bažnyčios tėvai pripažino, kad Jėzus padarė Petrą uolą, ant kurios pastatys savo bažnyčią, kad tai suteikė Petrui ypatingą viršenybę, kad Petras išvyko į Romą ir paliko ten įpidinius. Kas, žinoma, yra didelė nesąmonė, taip, nes uola visada yra Jėzus Kristus. Taigi Petras pasakė, kad Jėzus yra gyvojo Dievo sūnus, jis yra Mesijas. Ir Jėzus atsakė, ant šios uolos, ant šito teiginio, yra pastatyta bažnyčia. Taip, taigi Jėzus iš tikrųjų pasakė Petrui, aš esu uola, taip, ir ant šios uolos pastatysime bažnyčią. Tu, Petrai, akmenukas, akmuo. O jei jie pareikalavo šios galios savo. Ir šiame traktate mes parodėme, kad jie taip pat suprato, jog Petro įpėdiniai dalyjasi jo ypatinga valdžia arba pirmenybė. Įvairiais būdais tėvai liudija, kad Romos bažnyčia buvo centrinė ir autoritetingiausia bažnyčia. Jie pažymi, kaip daro Ignacijus Antiochietis, kad Roma yra pirmininkaujanti tarp kitų bažnyčių ir kaip aiškina Irinėjus, dėl jos pranašesnės kilmės visos bažnyčios turi sutarti su Roma. Martinai, tai yra šiuolaikinė istorija. Niekas negali pasakyti, kad Romos bažnyčia pasikeitė. Tai aukščiausios kategorijos arogancija. Ir visos sistemos yra viso šito dalyko dalis. Teisingai. Štai kodėl jie turi šią Babilono ekumeninę sistemą. Ir todėl jie gali pridėti šį sakinį. Jiems taip pat aišku, kad būtent bendrystė su Roma ir Romos viskupu skatina būti bendrystėje su katalikų bažnyčia. Maternai, tu turi būti fratelį tuti, ko žinoma mes jau apie tai kalbėjome, tu negali daryti. Taip, štai kodėl ši žinai yra išeik iš šios mano žmonės. Net jei pats popiežius Pranciškus nėra sakęs, atsistojęs ant scenos, aš esu Dievas, jis tikrai tai daro čia. Jis turi įžulumo sėdėti dideliame baltame sose su keturiomis būtybėmis aplink jį ir dviem cherubais dengiančiais jį. Taip yra pavaizduotas Dievas, sėdintis savo dideliame baltame soste. Martinai, tai yra arogancija, tai yra šventvagystė. Taigi popiežius Pranciškus vadovauja Šventojo Pauliaus atsivertimo iškilmėse vėlinėms 2014 metais, užbaigiant maldos už krikščionių vienybę savaitę, jam sėdint soste kaip Dievas. Kokia šventvagystė. Taip. Ar norėtum būti tos sistemos dalimi? Matote, jei esate vienybėje su tuo, jūs pripažįstate, ką jis daro. Tad eikime ir pažiūrėkime į Tyro karalių. Taigi, vadas yra jo atstovas, o kas yra Tyro karalius? Žmogau, raudok dėl Tyro karaliaus ir sakyk jam. Taip kalba Dievas. Viešpas Dievas, tu buvai tobulumo antspaudas, kupinas išminties ir tobulo grožio. Tu buvai Edene, Dievo sode, tave puošia visokiausi brangakmeniai ir tada išvardyjami visi brangakmeniai ir sakoma, iš aukso tavo karulė ir puošmenos. Ta diena, kai buvai sukurtas, jie buvo padirbti. Su kerubu išskleistais ir saugančiais sparnais aš padariau tave globėjų. Tu gyvenai ant Dievo šventojo kalno ir vaikščiojai tarp ugningų akmenų. Čia aprašomas Šetonas, kai jis buvo vis dar Luciferis. Taip, jis yra Tyro karalius. Taip, kas suteikia žvėriui galią ir didžiulę valdžią? Slibinas, slibinas. Taigi yra du, vadas ir karalius. Yra žvėris, kuris yra vadas, ir yra karalius, kuris yra slibinas arba Šetonas. Ta pati sistema. Tu buvai bedėmės savo keliuose nuo pat savo sukūrimo dienos, lygi buvo nustatyta tavo kaltė. Per savo plačią priekybą. Ir vėl priekybą. Tu prisipildėjai smurto ir nusidėjai. Todėl varau tave toli nuo Dievo kalno. Ir kerubas išskėstais ir serginčiais sparnais nuvarė tave nuo ugningųjų akmenų. Ar galime pamatyti, Martinai, kad Apreiškimo 18 skyrius yra tų Ezekielio skyrių atspindys? Tikrai taip, tiesa. Ir pasiekmės bus tokios pačios. Visiškas sunaikinimas. Tai beveik taip, tarsi Dievas nori tau labai aiškiai pasakyti. Jis davė tau pavyzdį ir jo atvaizdą, o tada patvirtino tai apreiškime. Todėl skaitome, kad Babelė blogėja iki tokio lygio, kad ji tampa demonų namais. Ji visada buvo demonų namai, bet jie padidino savo skaičių ir protestantai prisijungė prie jų ir paaukojo ant neteisybės aukuro gražią doktriną apie nuteisinimą tikėjimu. Jie tampa Babilono dalimi, o rezultatas tampa demonų namais. Taigi, Martinai, jie nori daryti tai, ką Biblija sako. Tave vadina fundamentalistų, tiesa. Todėl popiežiaus valdžia, nutolusi nuo Dievo žodžio, turi pasmerkti kiekvieną, kuris laikosi Dievo žodžio kaip fundamentalista. Taip, iš tikrųjų, fundamentalistas buvo geras žodis krikščioniui, bet dabar jis tapo keiksmažodžiu, nes tai visiškai paneigia tai, ko nori popiežyje, kad jūs darytumėt. Teisingai. Todėl norėčiau viešai pasakyti popiežiui. Aš esu fundamentalistas ir labai tuo didžiuojasi, nes tikiu kiekvienu žodžiu, kuris išeina iš Viešpaties lūpų. Aš konkuruoju. Tu konkuruoji? Tu turi didelę bėdą, Martinai. Pažiūrėkime. Na, vien dėl susidomėjimo, čia yra keletas klipų, kuriuos ketiname rodyti, buvo paimti iš dokumentinio serialo, kurį sukūrė Christopheris Aslengas, Mistifikuotas. Tai labai geras serialas ir aš įdėsiu jo nuorodą, YouTube galima pažiūrėti. Taip, manau, puiku, kad ta nuoroda yra, žmonės gali pažiūrėti. Tai labai gerai padarytas. Stefani yra fundamentalistė. Terminas kilęs iš 20-ojo amžiaus pradžios protestantizmo, apibūdinantis krikščionis tikinčius, kad Biblija yra absoliuti Dievo tiesa žmonijai. Popiežius Jonas Paulius II bando pakeisti šį terminą kaip blogį, ir 1999 metais paragino tarp religinę tarybą iš 200 religinių lyderių pasmerkti krikščionių fundamentalistus. Grupė sutiko, kad religiniai fundamentalistai, kurie atsisako eiti kartu su pasauliniu ekumeniniu judėjimu, turi būti nutildyti. Jėzuitas popiežius Pranciškus, kuris sako, kad jo dvasingumas kyla tiesiai iš Vatikano antrojo suvažiavimo, neša tą pačią žinią. Fundamentalistų grupė, net jei ji nieko neliečia, yra smurtingas. Mes turime būti ypač dėmesingi kiekvienam fundamentalizmo tipui. Atsižvelgiant į šiandieninę pasaulio padėtį, mums reikia tokio moralinio balso kaip popiežius Pranciškus. Šiuo metu dėmesys žmonijai yra labai svarbus, nes pasaulyje yra tiek daug polarizacijos, susiskaldimo ir konfliktų. Pastaraisiais metais popiežius Pranciškus prisijungė prie lyderių koalicijos, atstovaujančius kai kurioms didžiausioms ir galingiausioms įmonėms žemėje. Kaip teigiama pranešime spaudai, Partnerystė suteikia koalicijos nariams popiežiaus moralinį vadovavimą. Popiežius Pranciškus pristato tai, kas atrodo švelnesnė popiežystė. Juk jis sako, kad jo dvasingumas kyla tiesiai iš antrojo Vatikano suvažiavimo. Ar popiežius pasikeitė? Ne. Teisė ir religijos laisvė nėra įsivaizduojama teisė klysti ir turi deramas ribas, kurios yra būdingos bendrojo gėrio reikalavimams. Nes visos šios istorijos, kurias girdėjote apie Pranciškų, apie tai, kad jis pasiima į draugus paprastus žmonės, paima juos ir visą tai, kad važiuoja lankyti žmonių, jis nepakeitė savo dėmių. Martinai, leopardas negali pakeisti savo dėmių, tiesa? Ne. Ji vis dar tokia pati, ji nekenčia Biblijos ir Bibliją tikinčių asmenų. Taigi, jei galima taip pat labai aiškiai pasakyti, jie nekenčia tų, kurie laikosi Dievo įsakymų ir turi Jėzaus tikėjimą. Taip. Ir jei kas nors netiki, kad jie nekenčia Biblijos, jie nekenčia konkrečios. Taip. Jie nekenčia gautojo teksto. Taip. Ir jie vadina Bibliją, ypač karaliaus Jokūbo, tą nuodingą gyvatę. Ir tvirtina, kad nori ją sunaikinti. Taip. Taigi, Martinai, ji pavirto demonų buveinę, visų netyrųjų dvasių pastogė, visokių nešvarių ir nekenčiamų paukščių landinę. Ir mes turime pažiūrėti, kaip tai vystėsi. Taip. Ir Martinai, ji tvirtino, kad nepatirs vaikų praradimo. Ir Ratzinger, popiežius Benediktas, jis yra tas, kuris pasakė, kad ji yra visų bažnyčių motina. Ji nėra sesuo. Ir vaikai turi grįžti pas ją. Todėl protestantizmas turi sugrįžti, kaip ir visos kitos nuo jos atsiskyrusios bažnyčios. Ir ji viešai apreiškime teigia, kad ji nepatirs vaikų praradimo. Taip, jie grįž. Taigi, kai tu grįžti į Babelę, tampi Babelės dalimi. Pažiūrėkime, kaip bažnyčios vėl pasidavė Babelės valdžiai. Ir įdomu visą tai nuo 1844 metų. Taip, tai visa korupcija, kuri atėjo nuo 1844 metų. Prisimenate, prasidėjo ekumeninis judėjimas. Mes kalbėjome apie tai ankstesnėje paskaitoje. Ir tai taip pat trijų angelų žinios turėjo būti skelbiamos vėl, teisingai, nes tada viskas prasidėjo. Jūsų šventenybė, leiskite pristatyti gerbiamą Wesley Grandbergą, Mikelsono reformatorių bažnyčios Amerikoje generalinį sekretorių. Jūsų šventenybė, leiskite pristatyti gerbiamą daktarą Clifton Kirkpatrick, JAV presbiteronų bažnyčios generalinės asamblėjos valstybės sekretorių. Jūsų šventenybė, leiskite pristatyti gerbiamą daktarą Williamą Shaw, JAV nacionalinio baptistų suvažiavimo prezidentą. Jūsų šventenybė, leiskite pristatyti vyskupą Jamesą Legatą, tarptautinės sekminių šventumo bažnyčios generalinį direktorių. Jūsų šventenybė, leiskite pristatyti daktarą Leifą Andersoną, Nacionalinės evangelikų asociacijos prezidentą. Jūsų šventenybė, leiskite pristatyti vyskupą David H. Benny, Liuteronų bažnyčios Atlanto apygardos prezidentą, Misūrio senatą. Jūsų šventenybė, leiskite pristatyti vyresnėje Bernice King, pilietinių teisų lyderio Martino Liuterio Kingo jaunesnio ir Koretos Scott King dukterį. Jūsų šventenybė, leiskite pristatyti gerbiamą Mark Sasisą, New Yorko vyskupijos vyskupą. Ar vaikai grįžo pas motiną? Vienas po kito. Taigi pasiklausykime, ką pasakė Tonis Palmeris. Dabar jis miręs, bet jis atstovavo charizmatiškai protestantų rankai ir žinoma vėl susijungimui su Roma. Taip, tai šlovė. Jei jūs priimate, kad Kristus gyvena manyje ir Dievo buvimas yra manyje ir Dievo buvimas yra jumise, tai viskas, ko mums reikia, nes Dievas sutvarkys visas mūsų doktrinas, kai mes pakilsime į viršų. 1999-ieji Romos katalikų bažnyčia ir protestantų liuteronų bažnyčia pasirašė susitarimą, kuris nutraukė protestą. Broliai ir seserys, Liuterio protestas baigėsi. Jis yra jūsų. Ir aš melsiuosi už jūs. Aš tai darysiu. Bet man reikia jūsų maldų. Ir melskimės viešpačiui, kad jis mus suvienytų. Ir tai yra stebuklas. Vienybės stebuklas prasidėjo. Nagi, žmogus prašo mūsų pasimelsti už jį, o tėve. Ir kadangi mes nežinome, kaip turime už jį melstis, išskyrus kaip sutikti su jo širdies siekiu dėl Kristaus kūno vienybės, taigi, Dieve, Tėve, mes visi dabar pagal šventąjį raštą, kai nežinome, kaip melstis, kaip turėtume, meldžiamės už jį dvasia. Mes gauname kalbą šventojoje dvasioje, mes priimame tikėjimo maldas, mes gauname žodžius, kurie nėra mūsų pačių. Visi šie lyderiai tiesiogiai atstovauja dešimtis tūkstančių žmonių, kurie jūs myli, tiki Dievą su jumis ir atsakydami į jūsų prašymą, mes ką tik meldėmės už jūs ir su jumis. Ir mes tai padarėme dvasioje. Dėkojame Dievui už jūs. Taigi visi kartu pareiškiame: būkite palaiminti. Sakau jums dabar, dangus dėl to džiaugiasi. Jie tapo demonų namais ir visų nešvarių ir pasibjaurėtinų paukščių landinė. Martinai, tai labai labai rimta. Ir aš nemanau, kad dangus dėl to džiaugtųsi. Dangus yra pašiurpęs. Ir žinia turi sklisti. Krito Babelė. Ji pavirto demonų buveinę, visų netyrųjų dvasių pastogę, visokių nešvarių ir nekenčiamų paukščių landinę. Išeik iš jos, mano tauta, kad nepatirtum jos negandų, nes jos nuodėmės pasiekė dangų. Martina, kaip jie ketina tai pasiekti? Na, numeris 1, jis kalbėjo kalbomis. Kalba, kurios nesupranta nei dangus, nei angelai, nei jie patys. Ir Jėzus visada kreipdavosi į protą, į širdį. O muzika vaidins labai svarbu vaidmenį, nes Danieliaus 3 skyriaus 5 eilutėje skaitome: išgirdus garsą, rago, trimito, lyros, citros, arfos, bugno ar bet kokio instrumento, parpulti ir pagarbinti aukso statulą, kurią pastatė karalius Nebukadnecaras. Jie sukūrė žvėrės atvaizdą. Taip, jie tapo Babilono dalimi ir jie naudos muziką, kad užhipnotizuotų žmoniją, kad ji tikėtų, kad tai yra šventoji dvasia, kai tai yra nešvari dvasia. Taip, būtinai. Elvis kartais skaitydavo savo auditorijoje ištraukas iš Blavatski knygos Tylos balsas. Tai knyga propaguojanti rytų hinduistų meditaciją kaip kelią į savęs realizavimą. O Bitlai praktikavo ir propagavo transcendentinę Maharishi meditaciją. Būdamas Indijoje, Johnas Lennonas gerbėjui rašė: transcendentinė meditacija neprieštarauja jokiai religijai, ji remiasi pagrindinėmis visų religijų tiesomis, bendrų vardiklių tikrojo Dievo patyrime. Žinomas kaip Vatikano antrasis suvažiavimas, pradėtas Romoje su daugiau nei 2000 katalikų vyskupų iš viso pasaulio, Vatikano susirinkimas atvėrė kelią tarp religiškumui, skatinant į pasaulio religijų vienybę, dalindamasis katalikų bažnyčių mistiniais lobiais, tai yra kontempliatyviomis tradicijomis. Terminas kontempliatyvus gyvenimas istoriškai buvo susijęs su įvairiais vienuolių ordinais, kurių gyvenimo būdas orientuotas į estetinę praktiką ir meditacinę maldą mistikos formą. Vatikano antrasis suvažiavimas mus paprašė įsitraukti į dialogą su rytų meditacija ir rytų vienuoliškumu kaip sritimi, kurioje krikščionybė turėjo labiausiai paplitusią bazę. Pagal Vatikano antrą suvažiavimą, jie atliktų pagrindinį vaidmenį pasaulio evangelizacijoje. Ir būtent taip atsitiko. Dabar pamatysime, kaip tarp religiškumas skatina iš esmės tą pačią pasaulį žiūrą, kaip ir raganavimas. Kas mes esame? Ir dauguma žmonių nežino. Tu atėjai iš Dievo, tavo giliausia daina ir yra dieviška. Tai, ką jūs darote, apmastydami, pereina į lygmenį esantį po apačią jūsų minčių, grinos būties lygmenyje, realybės lygmenyje, ką mes vadiname grinąją sąmonę. Mistinis, kontempliatyvus, nedvejopas protas. Ir tuos tris žodžius kartoju pakaitomis. Jie yra tas pats dalykas. Tai ne tik įrankis. Vyksta bendravimas ir susiliejimas, kai suvokiate patį Dievo buvimą jumise ir kaip jūs. Taigi viskas yra pabudimo reikalas, visa tai sąmoningumo reikalas. Ir jūs pasiekėte dabartį, Dievą, būti, sąmonę. Vartokite bet kokį žodį jums, kuris patinka, tai iš tikrųjų nesvarbu. Nesvarbu. Richardas Roras atitinka knygą Bendra širdis. 20 metų apžvalga apie kasmetinius tarp religinius viršūnių susitikimus su budistų, hinduistų, sufijų, musulmonų, žydų, krikščionių ir indėnų šamanų dalyviais, kurie sutiko, kad Dievas yra per didelis, kad tilptų į vieną religiją. Dvasinis autoritetas remiasi vidinę patirtimi, o žmogaus siela yra dieviška. Kad šventieji raštai gerbiami tik tada, kai jie veda į didesnį autoritetą savęs pažinimą. Šios sampratos apie Dievą ir žmogaus prigimtį yra tapačios raganavimui, vienai šamanizmo formai. Martinai, ar jie klauso velnių doktrinų? O tikrai. Ir ar tai tik katalikybė, ar visos religijos, įskaitant protestantizmą? Visos religijos, įskaitant protestantizmą arba krikščionybę. Ir žinote, kaip jūs minėjote, kad jie naudoja muziką, net krikščionišką muziką, kad įgyvendintų šios dalykus. Taip, ši muzika atlieka tokį svarbų vaidmenį, nes veda jūs į pakitusią sąmonės būseną. Ir ar jūs tai darote bažnyčios aplinkoje, ar tai darote lošimo salėje, kur skamba ši muzika, kuri nukelia jūs į pakitusią sąmonės būseną, ar eini į prekybos centrą, kur skamba įvairi muzika, kuri išjungia jūsų pažinimo funkciją, kad taptumėte pirkimo robotu. Taip. Ir žmonės tampa nuo to priklausomi. Taip, jie tampa prekybos centro narkomanais. Ignaciškas dvasingumas įnešamas į bažnyčias. Martinai, ignaciškas dvasingumas yra jėzuitų mokymas, kylantis iš demoniškų regėjimų, kuriuos turėjo vadinamasis šventasis Ignacijus Lajola. Taigi šventinės dvasinės pratybos, tai šiuolaikiškas internetinis puslapis, tai aprašo, yra šventojo Ignacijos Lajolos sukurtų meditacijų, maldų ir apmąstymo praktikų rinkinys, padedantis žmonėms pagilinti santykius su Dievu. Taigi tai darbai. Tu išgyveni fazės, naudojasi visais pojūčiais, naudoji regos, uoslės, skonio, lytėjimo pojūčius, ir atsiduri tose situacijose, tarkime, Biblijos scenoje, ir tampi dalyviu toje scenoje ir bendrauji su aplinkiniais žmonėmis, ar tai būtų Marija, ar Juozapas, ar Paulius, kas tai bebūtų. Ir šie žmonės yra mirę, taigi bendrauji su demonais ir gauni demonų instrukcijas, pamokymus. Matote, tai labai baisu. Nes kaip jūs ką tik paminėjote, kas nors pasakys, oi, bet tai ne tai, ką aš darau. Kaip tik tai ir darai. Bet problema gali būti ta, kad jūs neprivalote to daryti tokioje būsenoje, galite tiesiog sėdėti ir visą laiką mąstyti apie tai, kokia būtų žinia jums. Ir tada ką nors sugalvoti, tai ne pagal Bibliją. Ir vienas iš jų naudojamų metodų yra kartojimas. Jūs turite kartoti frazes ar žodžius, ar net vieną vardą, ar net vardą šaukiantis, pavyzdžiui, Jėzaus vardą, kartojate jį vėl ir vėl ir vėl, o Biblija sako, kad nebūkite kaip pagonys, kurie kartoja nuolat, nes tai paverčia jūs į pakitusią sąmonės būseną, netgi gali būti pavojinga vėl ir vėl skaityti skyrių ar jo dalį, nes gali taip nutikti, vėl ir vėl ir vėl skaitant. Na, tai jie vadina dieviškų skaitimų, jie neskaito to, kas sakoma Biblijoje, jie skaito tai kaip besikartojančią mantrą. Tai vadinama lekto divina, skaitimu, dieviškų skaitimų. Tai demoniška. Dabar labiausiai paplitęs pratybų būdas yra atsitraukimas, kasdieninėme gyvenime, kuris apima mėnesio trukmės kasdienės maldos programą ir susitikimus su dvasiniu vadovu. Biblija sako, kad jei klausaisi šių žmonių kitaip nei Dievo žodžio, tai yra nuodėmė. Man nereikia dvasinio vadovo, aš turiu dvasinį vadovą, tai vadinama Dievo žodžiu. Amen. Rikas Vorenas iš The Purpose Driven Church sakė, kad dvasinio ugdymo judėjimas turėjo gyvybiškai svarbę žinią bažnyčiai ir pažadino Kristaus kūną. Sedelbeko pastorius Lancelis Wittas rašo apie kontemplatyvę maldą, vizualizaciją savo straipsnėje pavadinimu "Džiaugiuosi Dievo buvimu vienumoje". Mes esame sukurti mėgautis Dievo buvimu, bet tai lengviau pasakyti nei padaryti. Šiame straipsnėje Wittas naudoja Tomasą Mertoną kaip pavyzdį žmogaus, kuris žinojo apie vienatvę, bet Mertono vienatvė buvo susijusi su jo budistų simpatijomis ir Mertonas palygino kontemplatyvę maldą su LSD kelionė. Čia, kai skamba The Beatles muzika, kuriuos beje valdė jezuitai, visa tai įeina. Jie tapo demonų namais. Ir jei klausaisi šios mielos kontempliatyvios muzikos, Martinai, ji hipnotizuojanti, išeik, kol nebūsi užhipnotizuotas ir nepagautas. Jis baigė savo straipsnį, vienatvės tikslas yra ne tiek atsijungti nuo savo beprotiško pasaulio, kiek pakeisti alfa ritmus sukeliančius dažnius, kad girdėčiau tėvą. Tu girdi demonus, Martinai. Tai problema. Kaip minėjote ankstesnėme pokalbėje, kurį turėjome, jei norite išgirsti kalbantį Dievą, skaitykite Bibliją garsiai. Taip, būtent. Taigi, ką Rikas Vorenas turi pasakyti kai kuriais iš šių klausimų, paklausykime. Mane sužavėjo šis naujasis popiežius. Nuostabu. Pirmiausia, mano knygoje 3 svarbiausios lyderystės savybės yra nuolankumas, sąžingumas ir dosnumas. Ir pirmaisiais savo vadovavimo mėnesiais jis simboliškai parodė tai, ką darė visą savo gyvenimą. Jo nuolankumas pasirodant, tu žinai, kad pats sumoka savo viešbučio sąskaitą ir išsiregistruoja ir susimoka visus kvitus ir kitus dalykus susijusius su buities mokesčiais. Tai žmogus, kuris visą gyvenimą dirbo su vargšais, tai žmogus, kuriuo aš žaviuosi dėl jo darbo su žmonėmis sergančiais živ, AIDS. Ir kaip žinote, Sedelbekas dalyvavo tame. Ir mes ką tik minėjome pasaulinę AIDS dieną, kur mes tikrai bandėme pašalinti stigmą. Ir jei galime kovoti su AIDS, tada iki šio 10-mečio pabaigos galime pasiekti ir 0 CO2. Ir todėl jo sąžiningumas man patinka tai, kad prieš pradėdamas kalbėti apie tai, kad verslininkai yra gobšus, jis kalba apie viskupus, kurie yra godus. Ir prieš pradėdami kalbėti apie įstatymo moralę pasaulyje, jis kalba apie žemą moralę bažnyčioje. Gerai, iš pradžių šiek tiek sutvarkykime namus ir man tai patinka. Taigi, ar šis vadinamasis protestantų pamokslininkas šlovina popiežių? Taip. Ir jie rodo, Martinai, popiežių plaunantį kojas vargšams, tiesa? Taip, jis užima Jėzaus Kristaus vietą, nes jis yra kitas Kristus žemėje, juk jis sėdėjo dideliame baltame soste, tiesa? Ir, Martinai, Jėzus buvo vienintelis, kuris nuplovė mokiniams kojas, bet jo kojas nebuvo nuplautos, taip, nes jo kojų nereikėjo plauti, jame nebuvo nuodėmės, taip, bet popiežyje daro tą patį. Kai Biblija sako, kad turime plauti vieni kitiems kojas, bet jis yra aukščiau jo kojų plovimo. Nesužima Kristaus vietą, jis yra antikristas. Pranašų prašymas. Izaijo 48:20 eilutė. Eikite iš Babilono, bėkite iš Chaldėjos. Džiaugsmingai ir garsiai tai skelbkite, kad būtų žinoma. Neškite žinią ligi žemės pakraščių. Sakykite, Jokūbą savo tarną viešpats išpirko. Martinai, čia kalba Izajas, tai prieš Babilono nelaisvę. Ir jis perspėja, bėkite iš Babilono. Jeremijo 51:6 eilutė. Bėkite iš Babilono. Dievas pakartoja žinią. Tai yra tuo metu, kai iš tikrųjų įvyko paėmimas į nelaisvę, kai griuvo Jeruzalė. Te gelbsti kiekvieną savo gyvybę, nežūkite dėl jo kaltės, nes dabar viešpaties keršto metas. Jis gaus, ko nusipelnęs. Toks buvo pavyzdys. Mes gyvename pasikartojimo metu. Taigi paskaitykime šias citatas iš knygos Pranašai ir karaliai. Būtent tie, kurių dvasią Dievas iš tikrųjų buvo įkvėpęs, cituojama Ezros 1.5, sugrįžo, kai Kyras išleido įsaką, bet Dievas nesiliovė kviesti ir tų, kurie savanoriškai pasiliko tremties šalyje ir įvairiopais būdais taip pat sudarė jiems galimybę sugrįžti. Tačiau didesnė dalis tų, kurie neatsiliepė į Kyro įsaką, liko abejingi ir vėlesniems raginimams. Netgi po to, kai pranašas Zacharijas įspėjo juos nedelsiant bėgti iš Babilono, jie nepaisė kvietimo. Tai baisus pavyzdys. Ir bijau, kad šiandien turėsime panašų rezultatą. Ir tada išėjo mirties dekretas. Tuo tarpu Medijos ir Persijos karalystėje vyko sparčios permainos. Darijaus Histaspo, kurio valdymas buvo ypač palankus žydams, vietą užėmė Kserksas didysis. Jo valdymo metais tie, kuriems nepavyko pabėgti, susidūrė su siaubingais išmėginimais. Atsisakė Dievo suteiktos galimybės pabėgti, dabar jie žvelgia mirčiai į akis. Nes išėjo mirties dekretas. Ar vėl bus išleistas mirties dekretas? Taip. Taigi, jei nenorite klausyti kvietimo išeiti, susidursite su ta pačia problema. Čia straipsnis iš Review and Herald per pranašą Zachariją ir taip pat per vėlyvą patirtį jų neramiais Esteros ir Mordechajos laikais Dievas aiškiai įspėjo savo žmonės bėgti iš Babilono. Atėjo laikas, kai buvo pavojinga ilgiau gyventi tarp pagoniškos įtakos, atsižvelginti šias pasikeitusias sąlygas, kunigai Babilone turėjo greitai suprasti kvietime, kas yra Viešpaties pusėje. Ypatingas kvietimas jiems grįžti į Jeruzalę. Taigi mes turime ypatingą kvietimą grįžti į Dievo kelius, laikytis Dievo įsakymų ir laikytis Jėzaus liudijimo. Laikytis Dievo įsakymų, turėti Jėzaus tikėjimą. Taip, Apreiškimo 18.11 eilutė. Ir žemės pirkliai verkė ir gedi jos, nes niekas jau nebepirks jų atplukdytų prekių. Taigi, Martinai, tame vaizdo įraše matėme, kad popiežius sutarė su visais žemės pirkliais ir kieno moralė jie turi vadovautis. Jo. Taip, 12 eilutė. Aukso, sidabro, brangakmenių, perlų, švelnios drobės, purpuro, raudono audinio, jokios kvapios medienos, jokių dramblio kaulo dirbinių, jokių brangmedžio, rakandų, nei vario, geležies, marmoro, cinamono, amomo, kvepalų, miros, smilkalų, vyno, aliejus, smulkių miltų, kviečių, galvijų, avių, arklių, vežėčių, vergų ir žmonių sielų. Tai apima praktiškai viską, tiesa. Taip, bet didžiausia prekė yra žmonių sielos. Tai siaubinga. Ir jie tai daro taip pat tiesioginė prasme, su prekyba žmonėmis. Ta žodį skaitėme ir ankstesnėje skaidrėje. Teisingai. Taigi, jei kreipiamės į Apreiškimo 17, šiek tiek pagalbos, čia sakoma, tuomet atėjo vienas iš 7 angelų, turėjusių 7 dubenis ir užkalbino mane, eikš, aš tau parodysiu teismą didžiosios ištvirkelės sėdinčios ant didžiųjų vandenų, tos bažnyčios, kuri valdo tautas. Su ją ištvirkavo žemės karaliai ir jos ištvirkimo vynų pasigėrė žemės gyventojai. Ir jis dvasios gale nusinešė mane į dykumą. Ten aš išvydau moterį sėdinčią ant skaisčiai raudono žvėries, pilno pikžodžiavimo vardų, turinčio 7 galvas ir 10 ragų. Koks baisus pavaizdavimas. Moteris buvo apsivilkusi purpurų ir raudonų drabužių, išsipuošusi auksų, brangakmeniais ir perlais. Martinai, ar popiežius turi satyrą? Dabar manau, kad žmonės gali pradėti suvokti patys. Ezekielis, visi jie ir Apreiškimas, kiekvieną kartą, kai dabar galite pamatyti, kas apibūdina šį žvėrį. Jį laikė rankoje aukso taurę, pilną ištvirkimo šlykštybių ir nešvarumų. Martinai, jie tokie arogantiški, kad Romos bažnyčia yra vienintelė, kuri vaizduoja save kaip moterį, laikančią auksinę taurę. Jei įeisite į Vatikaną ir pasuksite tiesiai į šoninį kambarį, ten yra didžiulė moters statula su auksinė taurė rankoje. Ir taip pat ten vaizduojamas Martino Liuterio ir Kalvino sunaikinimas. Ant jos kaktos buvo užrašytas vardas Slėpinys. Ji yra slaptoji draugija. Ji turi išorinę ir vidinė doktrina. Egzoteriška ir ezoteriška. Teisingai. Didžioji Babelė, ištvirkelių ir žemės šlykštybių motina. Ji yra motina, o kitos, kas jos bebūtų, kaip jas bevadintumėte, religinės sistemos, kad ir kiek milijonų jos ištikimų turėtų, jos visos yra jos vaikai. Mačiau tą moterį girtą nuo šventųjų ir Jėzaus liudytojų kraujo. Ja matydamas, aš labai stebėjausi. Martinai, aš taip pat labai stebėčiausi dėl ilgos Dievo kantrybės. Tai tiesa. O angelas man tarė, ko stebėsi, aš tau atskleisiu slėpinį moters ir ją nešančio žvėries, kuris turi 7 galvas ir 10 ragų. Taigi ši moteris, ši bažnyčia, kuri valdo žvėris, pasaulio politinės sistemas ir žmonių sąžinę. Taip. Ji buvo labai aiškiai identifikuota. Martinas Liuteris pavaizdavo moterį jojančią ant žvėries ir pasaulio karaliai jai nusilenkia ir jis labai pasirūpino, kad moteriai ant galvos uždėtų popiežiaus tiarą. Ar pasaulis buvo perspėtas? Taip. Ar jie pamiršo? Taip, jie grįžo. Kaip mes parodėme, kai žinia išėjo, jie grįžta atgal. Jie tiesiog palaimino popiežių. Babelėje ji tapo demonų namais. Ir čia Martino Liuterio Biblijoje pavaizduoti 2 liudytojai, Senasis ir Naujasis testamentas, ir jų priešas slibinas su triguba tiara ant galvos. Ir tada jie darė jam spaudimą, jis turėjo nuimti tiarą ir uždėjo karališkąją karūną. Ir Martinas Liuteris buvo labai nusiminęs dėl to. Todėl jis perpiešė su masyvę trigubą tiarą ant slibino galvos. Tai yra priešas, slibinas ir popiežystė, tie 2. Ir Martinai, gali pagalvoti, kad visos kitos religijos yra priešai, gal net teroristai ar dar kas, ir gali jas vadinti kokiais nori vardais. Jos visos yra Babilono sistemos dalis ir jos visos yra jų broliai, frateli tuti. Jie nieko neturi bendro su jais. Išeik iš jos, mano tauta, neprisidėk prie jų nuodėmių, nes jie yra prisiekę 2 liudytojų priešai, Biblijos ir tik Biblijos, Senojo ir Naujojo testamento, simbolio ir tikrovės. Taigi, Martinai, ar galime pasakyti, kad jie maištauja prieš Dievo žodį? O, žinoma. 1 Samuelio 15:23 eilutė. Juk neklusnumas nemažesnė nuodėmė už būrimą, o pasikliovimas savimi tarsi stabmeldystės blogis, už tai, kad atmetei viešpatį žodį, jis atmetė tave nuo karaliavimo. Ar Dievas čia atstumė dar vieną karalių? Taip, net Tyro karalių. Žinai, Martinai, Dievas toks ištikimas. Jis nori, kad visi suprastų. Ir yra žinios paskelbtos pasauliui, kurios turėtų išgąsdinti žmonės, priversti juos pažvelgti antrą kartą, bet jie to nedaro. Tai nauja informacija. 2023 metų spalio 28 dienos Ispanijos bažnyčios seksualinė prievarta paveikė 200 000 vaikų, nustatė komisija. Manoma, kad daugiau nei 200 000 vaikų patyrė seksualinę prievartą iš Ispanijos katalikų dvasininkų, nustatė nepriklausoma komisija. Martinai, tai gali atsitikti bet kurioje bažnyčioje, bet tokiame lygyje. Nežinau. Ispanijoje smurtaujama 200 000 vaikų. Ir šis pastovumas, taip, yra dar vienas straipsnis, taip pat naujas. Daugiau nei 4000 vaikų, kurios išnaudojo Portugalijos katalikų bažnyčia. Šį klausimą tyrusi komisija teigia, kad 77% nusikaltėlių buvo kunigai, o dauguma aukų buvo vyrai. Martinai, tai baisu, nes Biblijoje iš tikrųjų aprašoma, kad žmonės tampa aukomis. Žmonių sielos ir prekyba žmonėmis vyksta šiose organizacijose ir tai užglaistoma atsiprašymu. O kaip su Kanados vietinių gyventojų mokyklomis? Jos buvo siaubo vietomis, įkurtos vietinių gyventojų genocidui vykdyti. Jie sukūrė sąlygas, kurios nužudė tūkstančius vaikų. Redaktoriai pažymi, šį istoriją iš naujo skelbiama, atsižvelgiant į popiežiaus Pranciškaus vizitą Kanadoje, siekiant atsiprašyti čia buvių bendruomenės už daugiau nei 100 misionierių ar vietinių gyventojų mokyklų piknaudžiavimus šioje visoje šalyje. To gausu istorijoje. Jei pažiūri į viduramžius, kas atsitiko tose vienuolynų sistemose, kas atsitiko požemėse tų vietų, kur jie laikė mažus vaikus, kurie ten buvo aukojami. Tai siaubinga sistema. Štai kodėl Anglijoje kuriam laikui buvo panaikintos vienuolinės sistemos. O siaubingi dalykai, kurie ten vyko, buvo tiesiog neapsakomi. Ir su tuo susijusi mistika. Ir tai yra sekso garbinimo forma. Šis pagoniškas garbinimas. Mes matėme tai ir ankstesnėse serijose, kas yra senojo babiloniečių garbinimo dalis. Ir vaikų aukojimas buvo jo dalis. Nenorime gilintis į visas tas detalės, bet ši sistema tapo demonų namais. Ji yra visų nešvarių ir pasibjaurėtinų paukščių namai. Ir visi, kurie noriai su ją yra susiję, giria ją, lenkiasi jai, yra Dievo priešas. Čia yra straipsnis, ką reiškia plenariniai atlaidai. Civilinės atsakomybės draudimas už mūsų nuodėmes. Martinai, tai mūsų laikais, 2022 metais. Taip, visi tikintieji dalyvaujantis popiežiaus ceremonijoje pasaulinė senelių ir senolių dieną 2022 metais, Liepos 24 dieną, arba viename iš renginių vykstančių visame pasaulyje gali įsigyti plenarinį atlaidą. Kaip tu tai apibūdintum? Sumokėjai ir tau atleistos nuodėmės? Yra ryšys tarp atlaidų ir nuodėmių atleidimo, bet jei man suteikiamas atlaidas, tada mano nuodėmės nėra atleistos, o tai yra laikinas bausmės už nuodėmės atleidimas. Tai yra skirtumas tarp atleidimo ir žalos atlyginimo. Šie atlaidai vyksta vadovaujant popiežiui Pranciškui. Taip, tai ne kažkas iš viduramžių, ne. Kodėl jie tai daro taip viešai? Jie trina taip protestantams į veidą, sakydami, mums nerūpi, kad jūs mus atskleidėt, jūs grįžote pas mus ir mes jums parodysime, kad mes nepasikeitėme. Žinai, kaip tai tampa juokinga? Taip, jie turi sistemą, Martinai, kad penktadienį skambant bažnyčios varpams, minint Jėzaus mirtį ant kryžiaus, ir jei tuo laikotarpiu, kai skamba varpai, sukalbėsite 5 Tėve mūsų, tuomet gausite atlaidus visišką nuodėmės bausmės atleidimą. Tai tokia šventvagystė, tai yra tokia kvailystė, kad protestantai turi su tuo susitaikyti. Mane tai tiesiog stulbina. Ir toliau tęsti ekumeninį judėjimą? Ne. Ir deja, kaip parodėme ankstesnėme, tai susiję su ženklu. Jei norite priimti jų pasiteisinimus dėl ženklo laikymusi sekmadienio šventimo, jūs dėl jie laikotės sistemos, jūs garbinate žvėrį. Prieš išvarant iš dangaus, Šetonas buvo susipažinęs su Dievu. Jis pažinojo jo charakterį, bet nuo tada jo visos pastangos buvo klaidingai pavaizduoti tą charakterį. Tai jo pasiūlymu religija buvo paversta varpais ir mirtimi, arba nuostabiais vaizdais ir spindesiu. Yra daug religijos formų, kurias įsteigė Dievo priešas, kurios yra tokios pat be Kristaus, kaip ir Kaino auka. Visa ši veikla atleidimui gauti yra tokia pat be Kristaus, kaip ir Kaino auka. Ir ar gali įsivaizduoti protestantų tarnaujantoje, dalyvaujant ekumeninėme procese, nusilenkusi stabams? Ar gali tai įsivaizduoti, kad tai vyksta šiandieninėme pasaulyje? Tai pikžodžiavimas prieš Dievą. Aš esu pasibaisėjęs. Taigi, kai kalbame apie Apreiškimo 18 skyrių, visas skyrius parodo, kad puolęs Babilonas yra bažnyčios, kurios nepriims įspėjimo, kurį viešpats davė 1, 2 ir 3 angelų žiniuose. Suskambėjus varpams, sukalbėti 5 Tėve mūsų vietoj Kristaus teisumo, kaip žemai galite kristi? Jie atsisakė tiesos ir priėmė melą. Jie atmetė tiesos žinią. Žiūrėkite Tesalonikiečiams 2 skyrių, kuriame aiškiai apibrėžtas antikristas. Jis sėdi Dievo šventykloje, Dievo bažnyčioje, apsimesdamas, kad jis yra Dievas. 18 šito apreiškimo skyriaus žinia yra aiški ir aiškiai apibrėžta. Mat jos ištvirkimo vynų nusigėrė visos tautos, žemės karaliai su ją ištvirkavo, o žemės pirkliai pralobo iš nežabotos jos prabangos. Kiekvienas, kuris skaito šį skyrių, neturi būti apgautas. Babilono vynas yra netikro sabato išaukštinimas, aukščiau už šabą, kurį viešpas Jehova palaimino ir pašventino žmogaus naudai ir taip pat sielos nemirtingumui. Mes apie tai kalbėjome, kai kalbėjome apie žvėrį ženklą. Šios giminės erezijos ir tiesos atmetimas paverčia bažnyčią Babilonu. Karaliai, pirkliai, valdovai ir religijos mokytojai visi yra sugedę. Mes juos matėme. Taip. O koks bus rezultatai, Martinai? Rezultatas. Apreiškimo 16:12. Šeštasis išlėjo savo dubenį į didžiąją Eufrato upę ir jos vanduo išdžiuvo, kad pasidarytų kelias karaliams iš Saulėtekio šalies. Didžioji Eufrato upė. Jie visi dabar susijaudinę, nes jie tiesioginė prasme džiūsta, nes jie pastatė užtvanką. Taip, bet tai ne tai čia turime omeny. Tiesioginio Babilono nebėra. Vandenys, kuriuos matei, yra žmonės, kurie ją maitina. Taigi, vanduo reiškia žmonės, tautas, mines ir karalius, bet tie vandenys išdžius. Ir tai yra pabaigoje. Kai užgrius negandos, Martinai, jie pamatys, kad Dievo nebuvo tame judėjime. Ir karaliai iš Saulėtekio šalies. Ir aš mačiau Izraelio Dievo šlovę ateinančią iš rytų kelio. Tai labai svarbu, nes šios charizmatiškos bažnyčios nori pasakyti, kad karaliai iš Saulėtekio šalies yra Kinija arba Rusija. Nieko bendra su jais. Tada aš pamačiau tris netyrąsias dvasias kaip varles išeinančias iš Libino nasrų. Štai visos spiritistinės religijos, meditacinė malda ir visa ta nesąmonė, kurią ką tik matėme. Ir iš žvėries burnos. Ir tai sako, kad atleidimą nuo bausmės už nuodėmes galite gauti tiesiog apsilankę pas senolį. Kokia nesąmonių krūva. Aš beje nesakau, kad nelankytumėte senolių. Ne. Ir iš netikro pranašo burnos. Mes matėme Kenetą Koplendą ir Riką Voreną. Ir tai, kaip jie kalba, ir jums sako, kad tai yra tiesa ir gyvenimas. Ne, Jėzus yra kelias, tiesa ir gyvenimas. O tai yra demonų dvasios darančios ženklus. Jos iškeliauja po viso pasaulio karalius, kad juos suburtų didžiosios visagalio Dievo dienos kovai. Tai minčių susidūrimas. Taip. Tai yra Armagedono mūšis. Čia jūs turite priimti sprendimą. Arba pasiliksite sistemoje, arba išeisite. Jeremijo 51:9 eilutėje sakome, bandėme Babiloną gydyti, bet jis nepagydomas. Martinai, jis negali būti išgydomas. Tarp Kristaus ir Šetono nėra taikos. Ne, stokite už vieną iš jų. Turite duoti vietą vienam iš jų. Štai kodėl jūs turite palikti jį. Eikime kiekvienas į savo kraštą. Taip, jo teismas pasiekė dangų, pakilo iki pat debesų. Žvėris buvo sugautas, o kartu su juo netikrasis pranašas, jo akise darė stebuklus ir jais klaidinės žmonės, kurie buvo priėmę žvėrį ženklą ir garbino jo atvaizdą. Jo gyvi buvo įmesti į ugnies ežerą su degančia siera. Martinai, religinės sistemos bus sunaikintos. Taip. Įdomu, kad Slibino ten nėra. Ne. Nes jis dar gyvens tūkstantį metų, bet nebus ką apgauti, nes jie visi bus mirę. Tiesa, čia nebus 1000 metų ramybės. Tai klaidinga jezuitų doktrina, kurią taip pat prarijo protestantizmas. Tai yra Babilono vyno dalis. Taigi, Martinai, apibendrinkime. Šis kitas angelas sako, Babilonas krito. Ir jis pateikė vaizdą apie visus sugedimus, kurie atėjo į bažnyčias nuo pirmojo Babilono paskelbimo. Taip. Martinai, Dievas buvo toks geras. Jis nekartą kartojo šią žinią, kad žmonės ją suprastų. Protestantų reformacija ją labai aiškiai apibrėžė. Protestantai pamiršo. 1844 metais žinia buvo pakartota. Jie atsisakė eiti su ją. Jie įsitraukė į ekumeninį judėjimą. Taip. Ir dabar tai paskutinis kvietimas. Tai paskutinis kvietimas. Tai garsusis šauksmas. Arba mes priimame šią žinią ir atsiribojame nuo Babilono ir susijungiame su tais, kurie laikosi įsakymų ir turi Jėzaus tikėjimą. arba sulauksime negandų. Duok Dieve mums išminties teisingai pasirinkti. Pasimelskime. Dangiškasis Tėve, koks galingas įspėjimas. Įspėjimas kylantis iš meilės širdies, nes jis kartojamas vėl ir vėl ir vėl. Jis ne tik kartojamas, bet apibrėžiamas vėl ir vėl. Ir niekas nenori to daryti. Prašau Viešpate, atsiųsk savo dvasią, kad žmonės teisingai pasirinktų. Tai yra mano malda Jėzaus vardu. Amen.